Ką tu čia darai? Sveikas, seniai, šitą galvojau suksiu pas tave. Kodėl? Koks draugas ateina neįspėjęs, kad jis atvyks? Tai, žinai, nu, tipo, galvoju, nėra ką veikti, tipo, suksim, pažaisim, paveiksim. Kaip tu atvariai? Tu tram kilų nuo manęs gyveni. Tai... Ar ten tu su dviračiu? Jo. Kur jis? Tai kaimyno pasiskolinau. Kodėl tu be batų? Kodėl batų nėra, kodėl ten dviratis iš kur gavai? Pasiskolinau iš Eugenijaus. Nu koks skirtumas, aš nesuprantu. Gal visų pirma labas, kaip sekasi? Jis be batų atėjo. Kaip? Ir ką tu čia darai? Ai, nu tai galvau prasuksiu, žinai, pas tave, nu bent jau kažką čia galima bus nuveikti. Žinai, nu, man juk... Ai, sutvarkys tas duris po to. Jis vos atėjo ir jau duris laužo. Nu kas čia per žmogus? Ką tu nori čia dabar daryti? Ai, žinai, gal visai kažką užkaščiau pas tave vis tiek. O, žiūrėk, pilnas šaldytuvas. Ne, čia tai nieko tikrai negausi. Tai pala, bet juk pilnas šaldytuvas. Ką, gaila draugo, aš Taip, nesuprantu. man gaila. Aš nesuprantu, kas gaila. Ten šaldytuvas pilnas. Čiaburekai, ledai, blynai. A jums gaila, aš nesuprantu. 30 km variau su dviračiu. Basas. Ne, gaila. Nu, ne, gerai. Supratau. Tai neturi nieko man, skanaus. Kažką sumesiu, pala, tu atsisės, aš tau duosiu. Nu, davai. Vis tiek pakeliavę, žinai, man trūksta, žinai, tų baltymų. Tai žiūrėk. Imk, čia yra itališkos kilmės maistas. Valgyk, mėgaukis. Šuns maistas, ten nemeluosiu. Aš nesuprantu, atrodo kaip šuns maistas. A italai tokiam porcijom valgo? Taip, čia šiaip yra labai daug. Čia super maistas vadinasi. Super maistas. Super maistas. Koks čia super maistas? Tokiam porcijom. Taip, tu paragauk pirmiausia, Dieve mano, tu tik nekesti, o tu pabandyk. Čia kiek laiko iki kol maistas jau surūksta, supūva? Dar ne šitas. Ten nežiūrėk. Skanu. Skonis kaip šūdo. Nu, žinok, įdomiai pas tave. Dar tą makaroną suvalgyk, kaip tada pasakysi savo nuomonę. Aš nesupratau, kokį valgyti čia šuns atliekos. Mano nuomonė jau pakankamai. Valgyk. Jau paprašai, tu atei pas draugą, paprašai jo maisto, aš tau daviau ir tu tiesiog, nežinau, nenoriu. Valgyk tik tai. Valgyk, aš tau sakau, valgyk. Šaunuolis. Jis rimtai suvalgė šuns maistą su neišvirtų makaroną. Ai, tas. O tu vėliai šitą makaroną? Ne, o tu pareikia? Einam, gal kažką geriau pažaisim. Gerai, nu ir einam. Šitą, o tu turi kažkur šiukšliadėžę? Jo, ten šonė. Okay. Nu tai kaip maistas, sakiau, visai geras, ne? Seni, ledas. Aš tau sakiau. Nu bet gerai, ką dabar veikiam? Einam su plisteku palošim. Ne, tai aš galiu savo žaidimus. Tai ne, tai viskas, galim, žinok, palošti, labai bus smagu. Jis ateina į mano namus, jis valgo mano maistą, jis bando žaisti mano žaidimus. Bet jūs juk jam davėt šuns maistą. Nu, gerai, jis biški turnelis, nu bet vis vien, alio. Tai kad jis net neveikia, aš tai sakau. A ne? O kodėl jis įsijungia? Aha, neveikia. Ale aš toks durnas. Nu gerai, einu. Nu, davai, pageiminsim. Senai žaidėm, davai bus geras, aš tau atsakau iš karto. Tai kad čia nėra žaidimų čia, tai aš nežinau, ką tu čia šis. Kaip suprast, nėra žaidimų, čia 300 skirtingų variantų, ką tu man šneki? Rinkis, aš tau sakau, visi tokie. A tai kad jie visi grybiški kažkokie. Aš tau sakau. Kempinės simuliatorius, laižytuvų pasaulis, kas čia per žaidimai? Pirmą kartą gyvenime girdžiu, aš nesuprantu. Kodėl tu grybiškus žaidimus turi? Nu, nes čia nėra žaidimų, aš tau sakiau. Davai, aš ištrauksiu tavo žaidimą ir bus įdomu. Nu, tai ištrauk kažką bent jau smagaus, nu, tipo, alio, aš nesuprantu, visiškai ateina draugas, čia visiškai nieko gero nėra. Gerai, ramiai. O tai, pala, nesupratau, čia balionas, tai ką tu šventi kažkur čia be manęs? Ne, baigtų, aš tikrai būčiau tave pakvietęs. Ką tu juokauji? Ten buvo toks geras vakarėlis. Ačiū Dievui, tai nebuvo. Tai, pala, aš nesupratau, tai balionas yra, bet čia aš jau kažkur čia sėdynė, matau, žinok, minkšta. Čia tikrai kažkoks dručkis sėdėjo. Iš kur žino? Va, geriausias žaidimas. Double. Žaidęs? Kas čia tas double? Ai, tu savo. Kas nežino double? Kas nežino double? Gerai, aš tau paaiškinsiu, žiūrėk. Mes čia turime labai paprastai. Yra figūrėlės kažkokios, mes dėliosime ir tiesiog turiu surasti, kur yra vienoda. Va, pavyzdžiui, matai čia kažkuris vienas iš tų yra vienodas.
Žinok, aš nieko nematau. Jis nemoka aiškinti. Davai einam kažką kito pažaisti, kažką visišką fignia, man visiškai atrodo, nieko nesuprantu. Gerai. Nori kažką pažaisti? Einam, aš turiu tokią gerą žaidimą. Nu, davai, skelk. Va, žiūrėk. Greblys Kodėl aš jį turiu čia turėti? ir žiūrėk, kiek lapų. Juos visus į vieną krūvą sugreb. Aš nesupratau, koks greblys, kokie lapai. Kas aš jums bergas? Jis man kaip vergas. Čia tipo smagu. Nu taip, va, pažiūrėk. Paėmė greblę. Bam, kaip čia kietai. Žiūrėk. Ir taip, bam. Ir va, visus šitos lapus imk. Čia tipo tu taip smaginės. Taip. Ir va dabar aš tau duodu savo pomėgius pabandyti. Tipo va taip va. Taip. O, tu esi tiesiog talentas. Aš tau auksinius svogūnus galėčiau duoti už tokį darbą. Tai padaryk ir bus atsilyginta. Padėka. Žinok, man tokie žaidimai visiškai neįdomus. Tu gali čia, man rodos, čia vieno žmogaus žaidimas. Tipo, ką tu čia veiktum? Tai kad aš tave tiesiog žiūrėčiau, man patinka žiūrėti, kaip žmonės šluoja lapus. Žmonės, tai patvirtinta, jis yra psichopatas. Einam kažką kitą. Nu ir einam. Šitą, žiūrėk, bet jeigu ateičiau pas tave pernakvot, kur galėčiau nakvot? Čia galėtų, manau. Ant grindų. Kas aš šuo, kad ant grindų miegočiau? Bet grindis tai šildomas. Jo. Pala, nėra jokio kambario, kur aš galėčiau miegoti. Visi užimti. Šiaip tai visi kambariai yra laisvi, bet tegul jis išeina. Eik tu savo, kaip aš laukiu. Tai aš čia va miegočiau. Jo. Be plėdo, be nieko. Nėra. Nulis, nieko, nada. Gali visur apžiūrėti, nieko nėra. Aš ten mačiau 3 kambarius laisvus. Ne, nėra ten. Tai man tiesiog, va čia va taip, aš va taip ateinu, atsisėdžiu ir va čia va miegu. Taip, dar va. Ir čia va taip va. Ir tada gali apsikloti ir labanak. Žinokit, man toks variantas netinka. Žodžiu, seniukai, žinok, man rodo, čia labai fainai pabuvom, bet gal man laikas važiuoti su dviračiu. Nenori dar pažaisti? Dar yra daug Ne, pasiūlymų. žinok, aš viso varau, man rodo, čia labai buvo faina, viso, viskas, davai. Aleliuja! Turite gal kokį šampaną, aš nežinau, čia reikia atšvęsti tokį dalyką.